Vakar mąstėme pirmą Jėzaus reikalavimą – pastatyti į centrą, kaip tvirtą atramą, tik tada galime tikrai mylėti save ir tuos, kurie šalia. Šiandien antrasis reikalavimas – pasiimti savo kryžių ir sekti juo. Matot, Evangelijoje kryžius ne liga ar nelaimė. Baikime sakyti, kad Dievas nori, jog priimtume ligas ar nelaimės kaip kryžių. Jų nereikia priimti, jos tiesiog yra gyvenimo dalis. Kryžius yra kas kita. Sąmoningas pasirinkimas mylėti iki galo, net jei tai kainuoja man pačiam. Nešti kryžių tai priimti šios meilės pasekmes. Pavyzdžiui, atleidi įžeidusiam ir tampi pajuokos objektu, nes esi silpnas. Liudiji tikėjimą ir darbe pavadina fanatiku. Stovi už nuskriaustą ir prarandi savo darbo vietą. Taip padarė Jėzus. Mylėjo iki galo, buvo išjuoktas ir nužudytas. Bet jo kryžius virto gyvenimu. Ar baugina šie reikalavimai? Mane asmeniškai taip. Bet būnant su juo, klausantis jo žodžių ir kaip bažnyčia vieni kitus palaikant, gimsta troškimas sekti jo iš tikrųjų. Nesupranti, nebeįmanoma gyventi kitaip. Gražios dienos.